Avižinių dribsnių košė aktyvus – tavo energijos šaltinis. Šį rytą sveikinusiu su jumis iš salotų baro Mano Guru. Ir šiandien mes pagaminsime rytinę košę, kuriai mums bus reikalinga pasukos, pirintas vanduo, nuostabios blogos, tai yra braškės ir šilaugės, ir išpilamos košės, kurias beje galima naudoti bet kur. Jos yra privalumas tame, kad mes yra iš karto indelis, mes užpylėm ir 5 minučių bėgį galim valgyti. Bet aš šiandien noriu pateikti truputėlį jų kitaip. Tai atidarome. Kaip minėjau, yra tikrai labai patogus indelis. Užpilam virintų vandeniu. Išbrinko. Ir tuomet pilame pasukų. Avižinių dribsnių košė yra puikus maistinių skaidulų šaltinis. Ir mes ją pagardinsim pasukomis, kad būtų jums skaniau valgyti. Galima, kaip ir minėjau, su virintu vandeniu, galima užpilti kefyru, galima užpilti pasukomis. Šį kartą mes naudojam pasukos, nes jos turi mažiau kalorijų, yra labai naudingas jūsų žarnynui. Ir tuo pačiu laikantis dietos prie sporto rekomenduojama būtinai pavalgyti košę, tai duoda jums energijos treniruotės metu ir kad pagal sezoną galima rinktis nuostabias uogas, tai šiandien ją dar pagardinsime šilauogėmis ir braškėmis. Jei pabodo valgyti avižas, tai galim pasirinkti kitą košę, tai yra grikių, ir mes ją užplikysime karštu vandeniu ir pasukomis. Pilame virinto vandens, ten yra labai aiškiai nubrėžta linija iki kiek. Kai pritraukia, iki pat linijos užpilam pasukų. Taigi, pabodo vandenyje ar piene virtų košių skonis, pagardinkite jas pasukomis. Jos sureguliuoja žarnyno veiklą, suteikia energijos aktyvios dienos pradžiai. Avižinių dribsnių košė aktyvus – tavo energijos šaltinis.